Sveiki, gerbimi ir gerbimusios. Oi, kad aš vakar per tą video prisišnekėjau, kad aš nusišnekėjau, kiek aš ten prisisvaigau. Oi, čia viskas per tą mano netidumą ir per skubėjimas gyventi. Tai, žodžiu, Tauragėje šitas retro mažytis ekspozicija bus ne rytoj, ne šeštadienį, ne šitą mėnesį aplamai. Gerai, kad pats konsolius man parašė ir atkreipė dėmesį į tai, nes galbūt netgi atsirado vienas antras žmogus, kuris sugalvojo važiuoti į Tauragės muziejų ir aplankyti rytoj būtent šeštadienį šitą parodą, kurią rengs konsolius. Bet ne, nevažiuokite rytoj, tikrai ne rytoj bus ta paroda. Na, o jinai bus, matote, gegužės 18 dieną nuo 17 valandos prasidės šita paroda. Na, daugiau galėsiu detalių atskleisti prieš parodą irgi kitą mėnesį, kokiu adresu ir panašiai, konsolius man tai parašė, bet tiesiog dabar noriu perspėti, kad niekur neskubėtumėte važiuoti ir, žodžiu, aš visada filmuodamas video, kažkur mano mintis plaukioja ir aš kartais net pats nesusivokiu, ką aš pasakau, o mintis buvo visai kitokios. Tai va, nu, tai va, tiek paaiškinau dabar dėl šito reikalo. O čia po konsoliaus pataisytų vat, informacijos pliūpsnių dar vienas komentaras toks įdomesnis. Nu, kaip įdomesnis? Šiam žmogui įdomesnis. O man jis tiesiog, nu, įprastas, nes jau žmonės yra daug tokių klausimų man uždavę. Nu, ne vienas, kaip čia daug aš tų žmonių čia ir neturiu, bet tiesiog keletas žmonių, kurie domisi, va taip jau asmeniškiau, tai yra buvę uždavę tos klausimus. Ir aš juose esu kalbėjęs, nežinau, jau tikrai daugybėje video, bet matau, kad reikia pakalbėti dar, nes vat yra žmogus, kuris, matyti iš naujų žiūrovėlių, kuris teiraujasi, vat, bitlaki būtų įdomu sužinoti, kaip atsirado ambicija kolekcionavimui. Kada tai prasidėjo, gal prieš retro kolekcionavimą turėjai kažkokį kitą susijusią ar nesusijusią veiklą, hobį. Truputukas istorijos būtų labai gražu, sako šitas žmogus, ir jam pritaria netgi 5 iš jūsų. Kažkas 5 iš jūsų. Aš irgi čia parašiau, kad turbūt nauja žiūrovėlis esate, nes apie tai žodžiu daugybę kartų esu kalbėjęs. Nu, bet gerai, jeigu jau žmogus nori, man nesunku pakalbėti, šiandien penktadienis, nu, nieko, neremontuosiu, nieko nenoriu užsimti, tad pakalbėkim. Žodžiu, kaip čia taip yra, kad mano visa virtuvė yra ne virtuvė, o priversta visokiausius tai senos technikos, elektronikos, kažkur tai kopičios, bet ant jų nelipa žmonės, o lipa konsolės visoks, tai vat visa elektronika, kurią aš mėgstu, nu, šitą nelabai, bet vis tiek ją turiu čia. Tai kaip čia taip yra, kad kiekvienose, vat, ant dujinių kažkur, kažkokios tai dėžės, o ne katilai, pilni prigrūsti visokių tai, vat, retro dalykėlių. Nu, tai kaip čia su manim taip yra nutikę, kad po kiekvienu kažkokiu tai popieriaus lapu, kažkur tai slypi kažkokia tai sega, kažkur tai pilna, vat, Xbox, kažkokių tai, kažkokių kitokių konsolių mėtosi tenais dar daugiau visko, dar daugiau segų ir panašiai, žodžiu. Kaip čia taip yra? Iš tikrųjų, viskas prasidėjo visai ne nuo kompiuteriukų, o nuo žaislų. Na, žinoma, tais laikais, kai aš buvau vaikas, tokių žaislų nebuvo parduotuvėse, jokių ten Ferrarių mes nematome. Mes matėme daugiausiai visokiausių tai rusiškų modelių, ten žaislus, zilus, kamazus, žygulius, nu ir panašius. Ir jų būdavo su motoriukais. Nu, ten išeidavo laidas, pavyzdžiui, iš mašinytės galo, būdavo toks pultas ir būdavo vienas mygtukas į priekį, kitas mygtukas atgal ir ta mašinytė važinėdavosi. Nu ir žinoma, aš buvau gal kokių 3-4 metų ir man visada būdavo įdomu, kas slypi tenais viduje, tose daiktuose, kas priverčia juos judėti, kaip jie taip gali daryti, be niekieno pagalbos, be rankų pagalbos, ten patys važinėtis. Tai aš imdavau juos ardyti. Aišku, pasiimsi kažkokį tai, nežinau, seną atsuktuvą ir bandysi laužyti, ar ten vinį kokį,
ir bandysi atsukinėti varžtus ar ten kažką ir žinoma sulaužysi tą žaislą, pamatysi tą motoriuką tenais, išsiimsi ten dar koks tėvas pamokys kaip prie plokščios baterijos priliesti du laidukus ir tas motoriukas sukasi. Nu ir to pakako, kad man susidomėti elektroniką, taip galima sakyti ko gero. Žinoma, dar būdavo radijos, ten kažkur tai pas tėvus padėtos ant palangės. Nu ir man įdomiai būdavo, kaip gali kažkoks tai dalykas iš jos klisti garsas kažkoks, kažkas per jį gali kalbėti. Tai man atrodydavo, kad tose radijose kažkoks maži žmogeliukai tupi arba televizoriuose ten maži žmogeliukai kažkokie ten sėdi. Ir man taip norėdavosi sudaužyti tą kineskopą televizoriaus arba išdraskyti radijos garsiakalbį arba kažką ten įlysti žodžiu į tos aparatus, bet aišku, man tais nebuvo leidžiama ir aš vieną kartą jau buvau pasičiupęs radiją ir pradėjau kalti į garsiakalbį vinį, tai mama dar spėjo mane sučiupti ir atimti ir sustabdyti šitą mano kažkokį tai juodą darbą. Aišku, tais laikais irgi būdavo visokiausių tai elektroninių ginklų, ta prasme automatai būdavo tokie kaip AK-47 formos ir ten irgi būdavo varikliukai ir gale būdavo lemputės ir ten paspaudus nuleistuką, ten lemputės blikčiodavo, motoriukas sukdavosi, darydavo tam tikrus garsus, ta-ta-ta-ta-ta. Ir va tokie automatai man irgi labai patikdavo, bet aišku, aš turėdavau juos išardyti ir pažiūrėti, kas jų viduje, tai aš juos neišlaikiau iki šių dienų tikrai, kadangi aš juos visus išardžiau, išskardžiau ir žiūrėjau, kas ten slypi viduje. Va tas įdomumas, tos elektronikos kažkoks keistas potraukis man buvo nuo pat jau, galima sakyti, tų laikų, kai aš pamačiau pirmą kartą žaislus. Kitas dalykas, kuris mane žiauriai traukė į elektroniką, tai buvo elektroniniai laikrodžiai. Ir ko gero pirmą kartą kažką panašaus į va tokį elektroniką laikrodį pamačiau dar gudžiame savo kaime, vienkėmėje, kur ten savo gimtinėje Lopaičių kaimas. Visai netoli to dabar tos šventėtės, kur Lopaičių šventėtė, kur važiuoju parsivežti vandens ir keletą video esu irgi padaręs. Tenais aš netoli gimiau ir ko gero pirmuosius 3 gyvenimo metus tenais augau. Tai būtent tuo metu tenais pas mus atvažiavo giminaičiai iš Klaipėdos ir ant vieno iš jų rankų va toks kažkoks metalinis laikrodis buvo. Metaliniu korpusu, tačiau jis buvo elektroninis. Ir paspaudus jam 2 mygtukus, jisai ėmė groti. Groti jis ėmė kažką panašaus į štai taip. Arba štai taip. Tai nebuvo Montana. Tai nebuvo Montana laikrodis ant jo, ant jo rankos. Čia Montana laikrodžiai jau iš to laikmečio, kai persikraustėme į Rietavą. Ir 90-ųjų metų pradžioje Rietave atsirado turgus. Šitie laikrodžiai jau iš ten. Tačiau tas laikrodis, kurį aš pamačiau dar 80-ųjų metų pabaigoje ant savo giminaičių rankų, ir jisai užgrojo muzikėlę, aš jo taip norėjau ir taip jis man atrodė fantastiškai, kad, žinokit, tas jausmas išliko man iki šių dienų. Ir tie va tokie žiauriai įspūdingi gyvenimo įspūdžiai, jie matyti išlieka, kai kuriems žmonėms išlieka visam laikui, visam gyvenimui. Tai ir man dėl to ir tas laikrodžių kolekcionavimas visokiausių irgi su tuo asocijuojasi, su tuo pirmu įspūdžiu, kai aš išgirdau tas muzikėlės. Tie elektroniniai laikrodžiai man tada buvo kažkas nematyto, neregėto, niekas neturėjo. Gal aš ant tėvo rankos ir matydavau kažkokį prisukamą senovišką laikrodį iš kažkokių sovietinių, kaip raketą ar kažką panašaus, vat, su tokiu kokybės ženklu sovietiniu. Tai jo, galbūt ir buvo kažkokių tokių, bet va tokių elektroninių pas mus namuose nebuvo tenais kaime. Ir kai tas giminaitis iš Klaipėdos atvažiavo, aš pirmą kartą pamačiau ir tada ten jau man tada
trijų metų vaikui tai atrodė kažkas nerealaus. Ir aš norėjau, kad jis man daugiau pagrotų ir dar daugiau ir dar daugiau, bet jis sakė, ne, negalima groti, nes čia vat, baigsis vat, ir man neberodys laiko. Tai aš dabar suprantu, kad jis man norėjo paaiškinti, kad baigsis jame baterijos, nes, nu, aišku, muzikėlė, kai groja, daug greičiau senka baterija laikrodėje. Nu ir vat, čia dar vienas iš tokių niuansų. Mano gyvenime įvykių, galima sakyti, kas mane patraukė į elektroniką. Na, o vėliau, jau kai persikraustėm į Rietavą ir kažkas iš kaimynų turėjo elektroniką, kompiuteriuką, jau Rietave čia daugiabučių asfaltas, daugiabučiai, jau ten visai kitas reikalas ir aš pamačiau kažkada va tokį liktai raudoną, su kiaušinių gaudimu kompiuteriuką ir tas jau atrodė man kažkas nerealaus, kad kažkokiame ekranėlėje galima valdyti kažkokį tai nupagadį, ar ten buvo Mickey Mouse'as, dabar aš neatsimenu to, bet vat vienas iš tokių kompiuteriukų, viskas, vat nuo to laiko man tas kompiuteriukas buvo didžiausia svajonė, aišku, jisai pranoko visus visokius ten laikrodžius ir panašiai, bet jie buvo žiauriai brangus ir jų niekur nebuvo pirkti, ypač ten Rietave, kuriame buvo tik viena universalinė parduotuvė, ir ten ją mes dažnai nenueidavom, aš tais laikais neturėjau, tik pamačiau ir viskas, dar vėliau pamačiau pas kažką tokį kompiuteriuką su kartingom ir šitas nugalėjo su kiaušiniais, nes aišku, su kiaušiniais not cool, o su kartingom žiauriai cool. Tai vat užsinorėjau su kartingom kompiuteriuko, nu, bet aš jo ilgai neturėjau. Ilgai man, kaip sakant, metais linko, žaidė hebra su tais kompiuteriukais, kai kurie, vienetai jų tokių buvo, bet aš juos matydavau ir kartais net gaudavau pažaist. Žiauriai norima svajonė, neįsipildžiusi, įsipildė man jį tai, tik tai jau, kai pradėjau lankyti mokyklą ir ko gero tai buvo vyresnės klasės, gal kažkur buvau koks septintokas ar aštuntokas, dabar tiksliai neprisiminsiu, bet tik tada aš gavau vieną iš tokių kompiuteriukų, kurių neturiu dabar kolekcijoje, tai buvo Ice Hockey su ledo rituliu. Na, o paskiau po šitų kompiuteriukų aš pamačiau va tokius kompiuteriukus, Tetrio kompiuteriukus, tie irgi atrodė žiauriai cool palyginti su šitais, nes, nu, šitie, nu ką, ten gaudai tuos kiaušinukus ir viskas, bet šituose statai ten nusima garsų daugiau, garsai garsesni ir taip toliau, o po to dar atsirado tokie, kuriuose yra ir žaidimų daugiau negu ten Tetrio žaidimai. Oh my goodness, tai aš vat ir tokio norėjau, bet vat šitokio aš jau irgi niekada neturėjau tais laikais, nes jie buvo brangus, jų irgi nelabai kur buvo pirkti pas mus Rietave, nu ir, kaip sakant, matydavau, kad žaidžia hebrantai, mano netgi kaimynas vienas gavo dirba vonių progą šitokį kompiuteriuką dovanų nuo Kumino, o aš ne. Aš net elektronikos neturėjau. Tai, kaip sakant, teko varvinti seilę ir kartais pasidžiaugti tais retais atvejais, kai, nu, draugui atsibosdavo, jis sakydavo, nu, dabar tau eilė pažaist, nu, ir aš ten pažaistavau. Tai, va, tik tiek aš pasimėgadavau, o pats neturėdavau. Ir dėl to dabar, kai atsirado galimybės visą tai turėti, pinigų yra, tik tai rask pirkti tokį daiktą. Nu, aišku, tas paimti, nupirkti pigiai tokį daiktą, toks yra kaip iššūkis, kaip, nežinau, challenge'as. Ir vis dados dėl to einu į turgus ir ieškau turgusę, nes, aišku, internete jų dabar pilna. Galima prisipirkti, susimokėti 100 eurų ir turėsi tokį, arba tokį, arba tokį, arba tokį ir dar puikiai veikianti. Nu, bet ne, mano biški tikslas yra toks sunkesnis, kaip sakau, kuo sunkiau gauti ir kuo pigiau. Tai aš dėl to ir sakau, tas medžioklės darau, varau po turgus ir medžioju va visokius va tokius egzempliorius. Na, o dar vėliau, jau po visų elektronikų ir tetrių, atsirado zilitonai, UFO, feihavo, visokie tai terminatoriai ir dendžiai ir kokių jų tik pavadinimų nebuvo. Nu, žodžiu, tie mūsų famiklonai. Ir va tokį dalyką pamatęs, aš iš vis pamečiau galvą ir man tai tapo dar didesnė svajonė nei elektronika, nei Tetris ar kažkas kitas. Ekrano,
ekrane, televizoriaus ekrane valdyti kažkokį tai lėktuvėlį, tankiuką ar ten žmogeliuką buvo kažkas iš vis nerealaus. Tai kai pirmą kartą aš pamačiau tos daiktus, iš vis pablūdau, bet žinojau, aš žinojau, kad ta svajonė man yra nereali. Ir man tokių daiktų turėti tais laikais buvo tiesiog be šansų. Iš vis jokių šansų, nes mes, nu kaip, gyvename vos vos pasiturinčiai ir ne, mūsų šeima niekados negalėjo turėti tuo metu, kai jie atsirado, mes negalėjom turėti jokio Famiklono. Tai aš eidavau į tokią kompiuterinę tenais, tokiam kultūrnami Rietave ir už keletą pinigėlių ten, už keletą litų gaudavau pažaisti ten kelias dešimtis minučių ir va to užtekdavo, nu tiek neužtekdavo aišku, bet va tiek ir tai galėdavau pasimėgauti aš tais dalykais, bet aš jų labai norėdavau, deja net neturėdavau. Nu bet žinoma, laikai ėjo, zilitonai seno, atsirado Sega. Sega Mega Drive'as, nu ir mūsų aišku rajone atsirado klonai. Originalo niekas tokio nematė su raudonais mygtukais, atsirado paprasčiausi klonai. Nu, mes tais laikais ir nežinojome. Dabar aš tik tai pasakoju, bet kai atsirado Sega, aš jau turėjau kažkokį tai Famikloną, pavadinimu Cyber Warrior, kurio iki šiol niekur nerandu pirkti beje, o norėčiau taip į kolekciją pasidėti. Ir jis jau buvo Segos formos, tačiau ten buvo jame 8 bitų kompiuteris. Aš už jį buvau mokėjęs, atsimenu, mama per gimtadienį davė 100 litų. Ir aš ten ant dviračio ir nuvariau į tokią parduotuvę Rietave, komercinę, taip vadinamą, ir nusipirkau tą Famikloną. Bet tai jau buvo, nežinau, kelintieji metai, tai jau buvo 90 kokie, nežinau, 6, 7 gal metai. Tai jau... Tai jau seniai tie vaikai, kurių tėvai ten kažkiek pasiturinčiau gyveno, jau seniai žaidė su Segomis. Na, o aš žaidžiau tik su Famiklonu. Nu ir žinoma, pamatęs pas draugus Sega, labai norėjau Segos, tačiau aš vis tiek turėjau tą Famikloną ir jau man džiaugsmo buvo. Aš žaidžiau tas geltonas disketes ir žiauriai džiaugiausi. Tai... Tas kolekcionavimas, vat, iš to ir gimė, iš tų visų įspūdžių, iš vaikystės įspūdžių, kurie paliko tokius randus, kurių aš niekados jau neužgydysiu ir aš nenoriu jų gydyti, nes čia man yra žiauriai malonus hobis, dėl to aš turiu vasokių, nu, man kiekvienas daikčiukas, kažkas susijęs su sena elektronika, yra įdomus. Tai bele koks kompiuteriukas, bele kokia disketė, bele koks laikrodis, bet senas. Jis turi būti iš senų laikų, kaip ir kažkoks kalkuliatorius štai, arba kažkoks kalkuliatorius, arba playeris, vat playeriai dar visai irgi kita istorija. Nu žodžiu, yra tų istorijų daugybė, bet aš dabar šiame video tiesiog nematau prasmės to pasakoti, gal reikėtų kažką konkrečiau siaurinti, vieną istoriją apie playerį papasakoti, kitą apie kokį zilitoną, kitą apie kokį elektroniką, o čia dabar vieną video suvelti visko, tai čia ko gero be šansų būtų ir mano mintis ima šokinėti ir aš pradedu, nu kaip, šokinėti nuo vienos temos ant kitos ir jums suprasti esmę yra vis sunkiau. Ne tame eismė, šiame video buvo atsakymas tiesiog, kaip aš pradėjau, kodėl aš esu tame kolekcionavime, kodėl ko. Tai va dėl to, kad nuo vaikystės viskas prasidėjo, nieko neturėjau ir pavėluotai viską turėjau. O dabar, kai galiu viską turėti, ką noriu, iš tų senų laikų ir tuom džiaugtis, tai dabar va ir turiu. Žinoma, žinoma, dėl to kenčia erdvė namuose. Juose beveik nėra vietos niekam kitam, kaip tik visokiai elektronikai, žaidimam, filmam, statulėlėm, figurėlėm, kompaktiniam diskam ir taip toliau. Čia sakau, viskas yra iš to paties, viskas per tą patį plaukia ir iš to paties hobio išeina. Netgi vėliau tas video kūryba, ypač senoji mano video kūryba, irgi labai paremta iš tų žaidimų ir kažkokių filmų ir taip toliau. Ir ko gero daugybę kartų jau esu sakęs, kad naujieji žaidimai manęs taip netraukia. Netraukia taip kaip senieji. Aš jų turiu žiauriai daug. Nu žiauriai daug aš jų gyvenime, ko gero visų nesulošiu ir ko gero net nei pusės aš jų nesu čia išbandęs, kiek aš jų turiu ir čia dar ne viskas.
Dar yra jų čia. Štai čia pilna tų naujųjų žaidimų. PlayStation 4, Wii U, Xbox One žaidimų visos krūvos. Bet aš jų neišbandysiu. Aš sakau, aš mėliau jau pasijungsiu PlayStation 1, žinokit. Mėliau žiūrėsiu į tuos klibančius poligonus tuose žaidimuose, negu dėsiu kažką naujo ir žaisiu. Nors, aišku, įdomu. Ir aš kai pamatau pigiai kažkokį vat, gerą žaidimą, žinau, kad Metro, pavyzdžiui, yra geras žaidimas. Nu, pamačiau Vintedę už kokius ten, kiek ten, aš pamačiau už 6 eurus. Tūkšt iš karto nusipirkau, nes, nu, žinau, kad čia geras žaidimas. Gal kažkada rasiu kažkiek truputėlį laiko ir aš pasižaisiu tuo šį žaidimą. Nu, bet dabar aš nejaučiu, visiškai nejaučiu tam poreikio, traukos ar dar kažką. Sakau, čia yra daug, ir Bayonetą turiu ant PlayStation 4 irgi kartu su Wanku iš kažkokiu, tai irgi Bayonetą kažkada seniai jau labai svajojau sužaisti. Dabar tiesiog nėra noro. Ir taip, aš žinau, kad kai kuriems žiūrovėliam yra gan sudėtinga suprasti tokį žmogų, kuris labiau žaidžia kažką senoviško nei naujoviško, bet va toks aš esu, keistuolis, kuriam patinka labiau senoviška technika negu naujoviška. Ir man nesvarbu tie visokie ten 4K, 8K, ar ten ar kas, ar kiek ten FPS'ų, ar ten kokių šudesų, man tas yra toks tuščias reikalas, kad aš nežinau, kaip tai apipasakoti. Nu, tuštybės tokia manija, man atrodo tie visi FPS'ai ir visokios ten detalis, ten pikseliukai ten mikroskopiniai, kurių ten nebimanomai žiūrėti, aišku, jau seniai, nuo pat kokio PlayStation 3, ko gero, jau nebimanomai žiūrėti tų pikselių. Bet man tai nerūpi. Aš mėliau žiūrėsiu į tuos pikselius tuose 16 bitų žaidimuose arba 8 bitų žaidimuose. Man daug mėliau tai. Yep. Ir visiškai normalu, kad, kaip ir sakiau, jūs galite nesuprasti. Nesuprasti mano to hobio, kažkokio tai prasmės, ar nežinau, visiškai suprantu, aš pats įsivaizduoju iš šono, pažiūrėti tokį kaip aš, žmogų, kažkas atrodo kažkoks beprotis, durnius vyras metuose, o kolekcionuoja kažkokias figūrėlės, žaidimus, ir vat jam nepatinka nauji žaidimai, o labiau jis žaidžia senus žaidimus. Nu, labai keista, iš tikrųjų skambėtų iš šono, nu, bet taip jau yra su manim. Ir štai pas manęs, vat, kas žaidžiamiausia yra, čia vat, prie pat jau konsolės padėti, tai, nu, aišku, tie žaidimai, kurie man primena senus laikus, tai vat, Turtliai, nu, čia Last of Us dar antra dalis, kurią aš žiauriai mėgstu Last of Us, bet, nu, vat vis tiek nežaidžiu. Nežaidžiu, turiu, bet nežaidžiu. Pradėjau, bet ir neužbaigiau. Turtliukai, va. Nu, čia Street of Rage'as turėtų būti. Jo, Street of Rage'as. Tai va tokie žaidimai vis tiek pas manęs žaidžiamiausioje vietoje yra ir sakau, kiek aš jų beturiu, aš jų net nenoriu bandyti ir mėliau aš netgi filmą žiūrėčiau per kokį tai va seną laser disk grotuvą, o ne per kokį tai DVD ar tai kokį tai Blu-ray. Aišku, per Blu-ray man patinka filmus pažiūrėti, nes ten labai jau detalės matosi, viskas ten gražiai aišku eina, bet man iš vis netrukdo ir laser diskai, arba kokie tai video CD formatas, arba netgi VHS. VHS tai man ir iš vis yra kažkas tai, nežinau, tokio nostalgiško, bet čia jau kita tema. Jau visai aš jau nuplūdau, dabar sakau, per tas temas šokinėjau. Man neįmanoma video normaliai pakalbėti ir padaryti, nes mano mintis žiauriai šokinėjo. Nu kągis, tai šį kartą gal tiek ir pakaks. Tų istorijų, manau, kas norėjo, tas išgirdo ir suprato viską, kaip čia su manim yra, kokie crazy dalykai dedasi mano galvoje su visokiais tai kolekcionavimais ir žaidimais. Aš labai džiaugiuosi, kad aš gimiau tuo laiku, kai prasidėjo visa ta elektronikos, nežinau, progresas kažkoks. Nu ir man pasisekė būti to progreso dalimi, matyti, kaip tie visi žaidimai bujojo nuo kažkokių tai elektronikos kompiuteriukų iki pat PlayStation dabar 5, o jau apie PC ten grafikas aš jau ir nekalbu. Nu, bet kaip ir sakiau, ne grafikose man esmė yra,
žinoma, tuo momentu, kai viskas augo, ta skalė ir nuo 8 bitų link 16, kai jau žaidimai pasidarė tokie kaip multikai, tai čia iš vis, aišku, buvo didelis progresas. Po to PlayStation 1 jau 3D erdvės, po to PlayStation 2 jau daug detaliau viskas ir atrodo jau taip natūraliai, ten visi tie judesiai, mašinų valdymai. O po to PlayStation 3, nu jau iš vis ten, jau viskas nebėra prie ko prikipti. O dabar netgi PlayStation 4, o dar jį pakeitė PlayStation 5, kuris iš vis mano atveju, mano požiūriu, nebuvo reikalingas ir tų grafikų iš vis ten, jokių ten nereikėjo ten geresnių, bet čia tik mano nuomonė. Aš nesakau, kad čia kitiems žmonėms, yra žmonės, kurie žiauriai tuo džiaugiasi, tegul jie mėgsta tai, tegul žaidžia. Aš, kaip sakant, į tą jau sferą nebeinu, bet aš suprantu to žmonės. Aš kažkada irgi džiaugiausi nuo Zilitono perėjęs ant Segos ir pasimėgovęs tą Segos grafiką, po to pamatęs PlayStation 1 grafiką, bet po to man sustojo tas viskas. Nuo, panašiai nuo PlayStation 2 į PlayStation 3, kai perėjo, aš jau nebelabai buvau sužavėtas PlayStation 3 grafiką. PlayStation 2, jo, dar kažkiek buvo, bet PlayStation 3, oh well, vis tiek PlayStation 2 atrodė žaidimą iki šiol nuostabiai. Jeigu kas nežaidėte Black, pirmos men šaudyklės, įsijunkite ją. Ji lenkia kai kuriuos PlayStation 3 žaidimus. Žiauriai lenkia. Tai, o čia ant PlayStation 2 tik tai žaidimas. Tai sakau, grafiškai manęs nebežavėjo ta grafikos kilimo procedūra. Ten tie smulkėjimai tų taškų man, tai jau nebesvarbu. Ir dėl to, kai sako žmonės, ei, kada čia PlayStation 5 pirksi, kada... Niekada, kol palaikys PlayStation 4, aš tikrai nepirksiu PlayStation 5, kol galėsiu žaisti Fortnite'ą, kuris žaidimas man patinka, nes galim su Hebra padurniot tiesiog susijungę, išgirsti vieni kitus ir pažaisti ir smagiai pajausta tokį adrenaliną, kaip prieš gyvų žmonės bandai pažaisti ir su jais, nu... konkuruoji ir bandai užimti, išlikti vieną komandą iš 100. Tai čia yra kažkas irgi cool, žiauriai cool. Tai kol PlayStation 4 bus gyvas, tol aš tikrai nekreipsiu dėmesį į jokius PlayStation 5. Ir tarp kitko, PlayStation 5 forma man yra nepatinkanti. Iš vis tokia... Ne. Okay, tai kokia tau konsolė pati gražiausia? A, kokia pati gražiausia? Štai kokia pati gražiausia man konsolė. Kai aš ją pirmą kartą pamačiau turguje, Rietavo turguje, aš dar net neturėjau jokio Famiklono ir aš pamačiau Sjuborą. Štai kokia man buvo gražiausia šitų 8 bitų kompiuterių forma. Sjuboras. Labiausiai iš visų. Labiau už UFO, labiau už Zilitonus, labiau už Beleka. Man patiko būtent Sjuboro forma ir aš norėjau Sjuboro, bet jo niekada neturėjau. Neturėjau iki tol, kol pradėjau kolekcionuoti. Turėjau, kaip sakiau, visokių keisčiausių formų, terminatorius, ten, bet tik ne Sjuborą. O dabar turiu ir Sjuborą. Ir aš tuo labai džiaugiuosi. Tai štai, man gražiausia forma. Na, Sjuboras kopijuotas nuo Famicomo, tai ta prasme Famicomas. Man gražiausia forma yra Famicomo iš visų konsolių, ko gero. Nu, aišku, Sega, vėliau sekė Sega Mega Drive'as, tai šita forma irgi man labai patinka, būtent tokios Segos su tais mėlynais mygtukais. Šitos formos man irgi, aišku, čia veikia žiauriai ir nostalgijos faktorius. Ne, viskas, okay, aš jau matau, kad aš jau norėjau baigti video ir vėl įsivažiuoju, užteks jau viskas, pusvalandis čia, Jesus Christ, gerai, ačiū, kas pabuvote, tikiuosi, tas, kas klausite, supratote, ir dabar galėsiu, gavęs iš naujo tokį klausimą, tiesiog įmesti šitą nuorodą klausiusiam žmogui ir jis galės va čia pasiklausyti mano blevizgų ir galbūt supras, o galbūt ir visai dar labiau pasimes toje sferoje, nu ko aš, kodėl aš kolekcionuoju ir kodėl man patinka tie visi tokie įvairūs elektroniniai dalykai. Va, tai va. Tai ačiū, kas pabuvote dar kartą ir iki!